me ne lankė sapnų karalienė apie savo vizitą jums papasakot liepė. Mažai be galo tarsi grūdas agato girdi kalbant žvaigždes uodą uodegą mato iš šešių dulkių sukaltų vežimų jį praskrido ir pamojus ranka mano sielą nuskrido. Kodėl? Dėl viso pikto. Kodėl? Dėl viso pikto atvyksta. Kodėl? Dėl viso pikto. Bet kodėl? Dėl viso pikto pukramus lūk. Švilpia pavalkai, ausi iš mėnulio tarsi vabalas dryžas, vežėja sau kūli, daužo sūžia galvoj, tarsi kūjų kas duoda, kai kelios iš ryto pamėlės pajuodės. Kodėl? Dėl viso pikto. Kodėl? Dėl viso pikto atvyksta. Kodėl? Dėl viso pikto. Bet kodėl?